Atsisiuntę atnaujintą SEP Lietuva mobiliją programėlę, galėsite pervesti pinigus, pasitikrinti sąskaitos likutį ar išsiųsti draugui prašymą pervesti pinigus. Programėlė gali naudotis Android ir iOS operacinių sistemų naudotojai. Jei savo išmanųjį telefoną atsisiųsti galite iš parduotuvių Google Play ar App Store. Pirmą kartą prie programėlės prisijungsite taip pat kaip prie interneto banko. Tada turėsite susikurti unikalų 4 skaitmenų PIN kodą. Įvedę savo telefono numerį, SMS žinute gausite patvirtinimo kodą ir galėsite užbaigti registraciją. Nuo šiol prie programėlės prisijungsite, naudodami savo sukurtą unikalų 4 skaitmenų PIN kodą. Vos prisijungę, matysite savo sąskaitos likutį. Spustelėję ekrane matomą sumą, galėsite peržiūrėti sąskaitos išrašą. Norite pervesti pinigus? Spustelėkite mokėti. Pamatysite savo telefono kontaktų sąraše esančių mobiliosios programėlės naudotojų vardus. Pasirinkite, kam norite pervesti pinigus, įrašykite sumą ir patvirtinkite pinigų pervedimą. Norėdami pervesti pinigus programėlę nesinaudojantiems gavėjams, spustelėkite mokėti, pasirinkite naujas, užpildykite reikiamus laukus ir patvirtinkite pinigų pervedimą. Norėdami paprašyti draugo jums pervesti pinigus, spustelėkite prašyti pervesti pinigus, pasirinkite kontaktą, reikiamą pinigų sumą ir patvirtinkite prašymą. Gautą prašymą draugas pamatys prisijungęs prie programėlės ir spustelės mokėti pervesti jums pinigus. Iki 30 eurų galite pervesti, nenaudodami jokių slaptažodžių ar kodų. Atsisiųskite mobiliąją programėlę dabar.